Tęsime laidą. Europos Sąjunga ir Briuselėje posėdžiaujantys gynybos ministrai, sakoma, šiandien planuoja suteikti Jungtinėms Amerikos valstijoms, Kanadai ir Norvegijai leidimą prisidėti prie vieno iš bendrijos gynybos projektų, kuris padėtų kuo greičiau perkelti karinę techniką ir karinės pajėgas tarp bloko šalių, Europos Sąjungos šalių, prireikus to. Sakoma, kad tai vienas ryškiausių Jungtinių Amerikos valstijų sugrįžimo į Europos gynybos srityje simbolių ir mes apie tai kalbame su LRT korespondentu Briuselyje Mindaugu Laukagaliu. Sveikas, Mindaugai. Labas, Guoda. Turbūt, kad galima sakyti, jog naujovė visas šis sprendimas būtų vien todėl, kad Europos Sąjunga pirmą kartą priema ne tik Europos Sąjungos šalis, bet ir trečiasias valstybės, šiuo atveju NATO narės, prisijungti prie Europos Sąjungos gynybos projekto. Taip, Guoda, ir na, galima kalbėti apie šį projektą konkrečiai, tai vadinasi karinio mobilumo projektas. Jeigu paprastai, kaip ir pastebėjai, šis projektas yra skirtas norint pasiekti, kad kariai tarp Europos Sąjungos šalių galėtų judėti kuo paprasčiau ir kuo mažiau biurokratinių kliūčių jiem kiltų, kadangi, kas sako analitikai, pagrindinė Europos Sąjungos grėsmė iš rytų Rusija gali labai paprastai permesti karius iš vienos Rusijos vietos į kitą, be didelių biurokratinių kliūčių ir per pakankamai trumpą laiką. Tuo metu Europos Sąjungoje po to, kai 2014 metais Rusija aneksavo Krymą, pradėjo kilti diskusijos, kad Europos Sąjunga galbūt nėra tokia pajėgi ir nėra tokia pasiruošusi greitai permesti karius. Na, faktas, Europos Sąjunga ne viena valstybė, 27 bendrijos narės yra joje ir su savo biurokratiniais procesais, su savo dokumentų pildymais ir taip toliau. Taigi norima pasiekti, kad kiltų kuo mažiau biurokratinių kliūčių šiuo projektu, permetant karius iš vienos šalies į kitą. Ir taip pat infrastruktūros momentas yra labai taip pat svarbus, kadangi na, vien geležinkelio vėžės Lietuvoje, žinome, yra viena geležinkelio vėžė, vienas geležinkelio vėžės plotis, vakarų Europoje yra kitas geležinkelio vėžės plotis. Ir tai reiškia, kad jeigu mūsų sąjungininkai arba ta pati Europos Sąjunga norėtų permesti karius, tarkime, į Lietuvą, jiems kiltų daug įvairių kliūčių. Todėl šis projektas apima ir infrastruktūrą, tiltų stiprinimas, kad galėtų tankai pravažiuoti, kelių stiprinimas, kad galėtų irgi sunkia svorio technika nevaldomai, nekliudomai judėti ir taip pat geležinkelių netgi tiesimas ir naujų kelių tiesimas. Milijardas 700 milijonų eurų yra tokia šio projekto vertė ir Jungtinių Amerikos valstijų, Norvegijos ir Kanados prisijungimas reikš, kad jis dar labiau paspartės ir dar anksčiau bus galima tikėti to visiško integravimosi ir susikalbėjimo visoje Europos Sąjungoje tarp šalių. Mindaugai, nepaisant to, kad tarsi pritarimą tam turi dar duoti Europos Sąjungos būtent gynybos ministrai, bet būtent šitas žingsnis vertinamas kaip labai didelis Jungtinių Amerikos valstijų sugrįžimas ir dėmesio vėl atgrėžimas į Europą su Joe Bideno administracija. Taip, Guoda, ir tą pabrėžia, pavyzdžiui, Vokietijos gynybos ministrė, kuris sako, kad Vokietija yra tas Europos centras, tas logistinis Europos centras, per kurį tikėtina judėtų karinė technika realios grėsmės atveju į rytus. Ir sako, kad tai ne tik yra didelis žingsnis santykiuose su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, sugrįžime į Europos Sąjungos gynybos politiką, bet taip pat ir didelis žingsnis Europos Sąjungai bendradarbiaujant su NATO, nes vėlgi, ką pastebi apžvalgininkai, to bendradarbiavimo iki 2014 metų Krymo aneksijos šiek tiek trūko ir dabar norima kuo labiau stiprinti, kad dvi tokios strateginės didžiosios organizacijos Europos Sąjungai ir NATO bendradarbiautų tarpusavyje. Taigi taip, šis žingsnis šalių vadovų yra suprantamas kaip didelis žingsnis ne tik santykiuose su tomis trimis šalimis, Kanada, Jungtinėmis valstijomis ir Norvegija, bet taip pat ir kaip didelis žingsnis bendradarbiaujant NATO ir Europos Sąjungai.
Kaip didelis žingsnis atgrasant Rusiją nuo galimų agresijų, noriu klausti, ar jau yra komentarų, ar yra reakcijų. Tiek galbūt ir Rusijos, iš Rusijos pusės, tiek žinoma, pavyzdžiui, tai turbūt gerokai pakeistų ir Lietuvos saugumo situaciją, toks mobilumo planas, kokios Lietuvos galbūt krašto apsaugos ministro reakcijos jau galbūt tenka jas girdėti. Kol kas dar reakcijų nėra, kadangi posėdis vyksta įtemptas posėdis ir beje, vienas pirmųjų po pandemijos gyvai vykstančių posėdžių, todėl tikriausiai ES šalių gynybos ministrai nori kartu dar pabendrauti, pasikalbėti ir komentarai bus po jo, bet kaip ir sakiau, Vokietijos gynybos ministrė sako, tai labai didelis žingsnis. Iš Rusijos kol kas reakcijų nėra girdėti, bet tikėtina Kremlius sureaguos anksčiau ar vėliau į tokius planus, kurie jau, tikriausiai netrukus virs realybę. Tačiau Lietuvai tai yra labai svarbu, kadangi mes kartais ir patys save vadiname tiltų tarp rytų ir vakarų, kaip žinia, tiltai yra svarbiausias bene dalykas karuose atsiradus realiai grėsmiai, todėl Lietuvoje, žinome, sąjungininkų kariai yra aktyviai veikia. Ir jeigu iškils ta reali grėsmė, tai tada šis paketas, mobilumo paketas leis pasiekti, kad per visą Europą iki Lietuvos ir kitų Baltijos šalių kariai galėtų nekliudomai judėti. Taigi Lietuva irgi labai didelis žingsnis ir labai didelis saugumo garantas. Dėkui tau, Mindaugas Laukagalis, tiesiog iš Briuselio apie ES planus šiandien priimti karinio mobilumo projektą, prie kurio prisijungtų ne tik ES šalys, bet ir JAV, Kanada ir Norvegija.